Po skiepų skandalo verslininkas Ugnius Kiguolis jaučiasi nepelnytai pasmerktas visuomenės ir sako nesantis prieš skiepus. Tie, su kuriais mes baliavoja prie vieno stalo, vieni bando ten komentarus apie mane rašyti, aš pavardėm nevardinsiu, nes jie labai žinomi žmonės. Keletas mane užblokavę yra, keletas labai aršiai parvieš mane pasistako. Kodėl sklinda kalbos, kad buvę sutuoktiniai, Ugnius ir Jurgita Kiguoliai, kuria santykius iš naujo? Turbūt reikia vėl viens prie kito priprasti, atrasti, pamilti, galbūt dar visko galima. O gyvenimas yra nenuspėjamas ir visaip gali pakrypti. Tai. Ar negali būti taip, kad tos vienintelės nesutikai per tos 5 metus, nes iš tikrųjų niekada ir nenustoji puoselėti šiltų jausmų ir gitai? Galbūt taip. Ir ką jis skolingas savo sūnui Matui? Buvau gastrolėse pastoviuose. Tuose baliuose, linksmybėse, tai ten tie metai keli praėję, kaip aš labai tikrai mažai prisidėjau. Sveiki, verslininkas Ugnius Kiguolis. Itin sunkios ligos, tymų, protrūkio įkarštyje šią savaitę surengė Seime diskusiją prieš skiepus. Tačiau kas turėjo nutikti? Žinoma, pramogų pasaulio liūto, taip mėgusio vakarelius ir prabangą gyvenime, kad jis tapo sveikuoliu, veganu ir prieš skiepus kovojančiu aktyvistu. Ir kodėl Ugnius nutyla, paklausęs apie santykius su buvusia žmona Jurgita. Šią savaitę verslininkas Ugnius Kiguolis kartu su bendraminčiais Seime surengė diskusiją prieš skiepus. Nėra ko slėpti, didžioji visuomenės dalis jį pasmerkė, juk būtent dėl tokių aktyvistų daugėja neskiepytų vaikų, kuriems kyla rizika užsikrėsti itin pavojingomis ligomis. Šiandien Ugnius prisipažins, kad jis smerkiamas nepelnytai, visuomenė jį suprato neteisingai, jis nėra prieš skiepus. O apskritai, skiepai tėra nedidelė šalutinė tema, stipriai pasikeitusime jo gyvenime. Ar tu būtų skaudu, jeigu tie pramogų pasaulio liūtai, kurie su tavim gėrė šampaną, dabar praeitų pro tave ir net nepasisveikintų po šitų įvykių? Čia aš netgi nevertinu šitų žmonių, kad čia nei žaidžia, nei nežaidžia manęs. Kiekvienas turi savo pasirinkimą. Aš ir dabar be abejo susiduriu tie, su kuriais mes baliavoja prie vieno stalo. Vieni bando ten komentarus apie mane rašyti, aš pavardėm nevardinsiu, nes jie labai žinomi žmonės. Keletas mane užblokavę yra, keletas labai aršiai parvieš mane pasistako. 40-metis Ugnius Kiguolis yra netradicinis verslininkas Lietuvos padangėje. Jis nesikuklina demonstruoti prabangaus gyvenimo ir nekuria nepriekaištingos reputacijos. Tačiau šiandien Ugnius prisipažins, kad ekscentriškas jo įvaizdis buvo kurtas sąmoningai ir labai jam atsipirko. Kaip man atsiperka, ar ne? Aš dabar, pavyzdžiui, galiu parašyti bet ką ir turbūt savo auditoriją kažkokią tai turiu, kur reikėtų man kažką parduoti, turbūt raščiau, kas nupirktų. Savo žiniasklaidos kanalus, pačius asmeninius irgi tam tikrus jau turiu, kurios galiu kažką tai padaryti. Agentūrą padariau nuo nulio, lyderiaujančią agentūrą Lietuvoje. Grupė buvo viena populiariausių grupių Lietuvoje. Tai čia kiekvienam spręst, ar mano marketinginiai sugebėjimai geri ar ne. Tiesiog net nereikia, čia yra rezultatai. Taigi manęs negerbė nei kaip dainininkų, bet staiga pradėjo gerbti, kai tapau verslininku. Paskui labai nemėgo, kaip staiga prasidėjo visokios režisuotos laidos eiti su Šalčiūte. Baisiai nemėgstamas pradėjo būti. Bet paskui staiga pradėjo būti mėgstamas būti, kai nusipirkau Lentvario dvarą. Dabar vėl nemėgstamas dėl to, kad esu prieš nuomonę formuojamą tradicinių medikų nuomonę, kad aš esu čia prieš skiepus, nors aš taip nesu. O tu nebėjai, kad tavo tiesiogiai verslui pakenks? Nu, neįmanom. Viešas pasipiršimas dainininkiai Natalijai Bunkiai, migloti santykiai su socialiniu tinklų žvaigžde Monika Šalčiūtė, flirtas su modeliu Elita Citovičiūtė, tai tik keletas visuomenės dėmesį atkreipusių Ugniaus veiksmų. Mane žmonės rimtai poravo su šiomis moterimis, nors visa tai buvo provokacija žiniasklaidai, prisipažįsta Ugnius. Jeigu kalbėt apie rimtus santykius, tai nemanau, kad tokių net buvo pradėję mėgstis ir tiek, kiek aš bendraudavau, aš ir iš karto sakydavau, kad po skirybų aš kažkaip niekur nežadu skubėti.
Bet tie visi vat, vieši pasipiršimai, tos žinomos moteris skandalingos, ar ne, čia buvo tik tai žaidimas, jau kas žiniasklaidai, tai nebuvo jokie rimti santykiai. Čia buvo labai, čia ir vyksta ta žaidimas visą laiką, čia yra ta žaidimas vyksta, kuris vadinasi manipuliacija, ta prasme, tiek iš žiniasklaidos pusės, tiek iš mano pusės, kada žinai tiksliai, kas įdomu gali būti ir kokią nesąmonę parašyti, ir tai gal, oi, visi ten kalba. Tai įvairių mano gyvenime buvę įvairių tokių, ir specialiai daromų dalykų, ir nespecialiai, ir netyčia besigavusių, visko mano gyvenime yra buvę, apie tai ir yra gyvenimas. Ugnius lietuviams geriausiai pažįstamas kaip skandalingos tipo grupės narys. Dabar jis nebijo prisipažinti, kad niekada nemokėjo dainuoti. Ir jie kartu su prodiuseriu Egmontu Bžesku daugiau tyčiasi iš tuometinių lietuviškos muzikos grupių, nei siekia profesionalios muzikantų karjeros. Tačiau ši avantiūra taip pat atsipirko. Net kelerius metus vaikinai turėjo po 40 koncertų per mėnesį. Tai pas mus savaitėm ten tęsėsi visokie ir baliai, ir filmavimai, ir visa kita. Atsimenu, būdavo tokių mėnesių, kad tarkim mėnesis 31 dieną turi pas mus kokie 40 koncertų ir įvairių renginių. Tai ten net nebūdavo laiko, kada pailsėti. Tiesą pasakius, net nebūdavo laiko, kada įsipagirioti, iš tikrųjų. Tai tas pas mane tikrai buvo labai intensyvus periodas, linksmas periodas, su daug dalykų, kurių neprisimenu turbūt, su daug dalykų, labai linksmų dalykų. Ir tai tęsėsi gan ilgą laiką. Tai, turėjai priklausomybę nuo alkoholio? Ne, nuo alkoholio tai neturėjau, bet tikrai neslėpsiu, nes būdavo tokių mėnesių, kad praktiškai kiekvieną dieną būdavo atrodomas alkoholis kažkokia tai norma. Iš pradžio, kad užlipti ant scenos ir kad nebaisu atrodytų, paskui, kad linksmiau būtų, paskui, ai, šiaip jie negeria, tai čia kitur reikia. O dabar tai aš jau gan kelis metus jau praktiškai belašo, tai ten minimaliai. Narkotikų buvo tavo gyvenime? Ne, narkotikų, vat irgi komentarų prisiskaitau visokių čia. Narkotikų aš niekada gyvenime apskritai jokių nesuvartojęs, absoliučiai jokių. Kaunietis verslininkas niekada neslėpė, kad jis mėgsta prabangų gyvenimą, naujausias mašinas, o vakarėlį iki ryto ir alkoholis yra neatsiejama jo nusisekusio gyvenimo dalis. Bet tu turėjai tikslą iki 25 uždirbti pirmą milijoną. Taip, buvo toks tikslas. Pasiekėjai? Aš dar ir anksčiau jį pasiekiau. Bet buvo laikas tavo gyvenime, kai na, pinigai darė tau, nežinau, įspūdį, kad tu džiaugėjaisi tais turtais. Aš netgi tokiu teiginiu vadovausi, jeigu iki 25 metų neuždirbsi milijoną, reiškia kažką netaip darai gyvenime. Tai aš besivadovaudamas tuo teiginiu kažkaip labai kryptingai to siekiau. Nu, ir aš pasiekiau tą tikslą. Paskui kitas tikslas atrodė, reikia būtinai man čia Ferrari nusipirkti. Tai nusipirkau aš tą Ferrari. Paskui buvo toks kažkada gyvenime tikslas, dar atsimenu su Antanu Guoga, aš nekėdavom, kaip būtų gerai, reiktų pasistatyti po pilį. Kažkaip tai susigalvojau, nežinau kodėl. Nu, ta pilis kažkaip, nu, ne pilis, dvaras, bet atsirado mano gyvenime dabar reikia. Tai kaip už tai aš ir sakau, labai labai atsakingai formuokite savo svajonės ir norus žmonėms, nes ką reikės daryti, kai jie išsipildys. Tipo grupės populiarumo įkarštyje, Ugniui ir tuometiniai jo žmonai manekeniai Jurgitai gimė sūnus. Ugniui šiandien gaila, kad kelis pirmosius sūnaus metus jis praktiškai nematė savo vaiko. Tai Jurgita jį augino, kai Ugniui kur kas svarbesnės buvo linksmybės ir vakarėliai. Kaip gimė sūnus, tai aš kaip tik buvau tam populiarumo viršūnėje kartu su grupe kaip tipo dainininkas. Tai buvau gastrolėse pastoviuose baliuose, linksmybėse, tai ten tie metai keli praėję, taip kaip aš labai tikrai mažai prisidėjau. Ugnius ir Jurgita Kiguoliai, žinoma pramogų pasaulio pora, išsiskyrė prieš 5 metus. Per šį laiką jis poruotas su ne viena žinoma moterimi, tačiau Ugnius prisipažįsta, kad visa tai buvo provokacijos, o iš tikrųjų per šios 5 metus jam nepavyko užmėgsti nei vienų rimtų santykių. Žinomas vyras, Kauno milijonierius, tiek daug metų vat nesurado kažkokios ypatingos moters. Ar tu esi toks išrankus? Nu, čia irgi keistai vertina, ką reiškia surado, nesurado. Aišku, be abejo, žinome tarp visų šitų šiek tiek aprašomų žmonių gyvenimų, kur vienas įsiskiria ir po savaitės iš karto apsiženė ir jau į kokią salą važiuoja ten kažkur. Įvairiai pas mus. Vienas pas mus yra irgi tokis, kuris jau kiek ten
keturis kartus skyrėsi ir ženijosi ten. Tai visokių pas mus yra. Tai aš manau, kad aš šitą ir niekur nežadu skubėti. Ar negali būti taip, kad tos vienintelės nesutikai per tos 5 metus, nes iš tikrųjų niekada ir nenustoji puoselėti šiltų jausmų ir gitai? Galbūt taip, galbūt ne. Neklausi niekada sūnus, kodėl jūs įsiskyrėt? Teko jam kažkaip paaiškinti? Ai, tai kad nelabai jam... Nu, tokių klausimų konkrečių dar neturėjau. Kai Ugnis Seime sakė kalbą apie skiepus, žurnalistai tarp atėjusių pastebėjo ir Jurgitą. Ji mane labai palaiko, neslėpė Ugnis. Apie savo buvusią žmoną Jurgitą, nu, tu visą laiką atsiviliepdavai labai šiltai, niekada nesi viešai kažkaip ar papriekaištavęs ar kažkokio neigiamo dalyko pasakęs. Tai neturiu aš ką blogo pasakyti, aš pats esu blogas. Jeigu šiaip žiūrėti iš tų dalykų tiek, kiek aš čia labai... Nu, kaip žiniasklaida pasakytų, spalvinga asmenybė tenai su visokiais atskirti, nu, gyvenimo etapais tokiais labai skirtingais, tai aš blogo net nėra ką sakyti. Ar tai reiškia, kad dėl skirybų tu savo daugiau prisėmė kalties? Ne, tai be abejo, čia net nėra kalbos. Tai tik savo. Dar akilesni Ugniaus gerbėjai pastebėjo, kad neseniai verslininkas kartu su buvusia žmona grįžo iš kelionės po Jordaniją. Sklinda kalbos, kad pora ir vėl puoselėja šiltus jausmus vienas kitam. Tačiau Ugnius, paklausęs apie jausmus buvusiai žmonai, iškart pasikeičia. Tampa tylesnis ir renka kiekvieną žodį. Sklinda kalbos, kad jūs su Jurgita galbūt ir kuriat vėl santykius, ar ne? Neseniai kelionį kartu buvot? Nekomentuos. Čia nežinau, nes prisikomentuot galima visko. Galima kaip, gyvenimas eina savo vaga, kai bus, tai bus, gal taip, gal kitaip, bet aš niekad nebuvau nutraukęs santykių nei su vaiku, nei su Jurgita, visą laiką mes gražiai bendravom, kad ir kas bebūtų, o kaip kas toliau gyvenime bus, tai... Jūsų santykiai yra šilti, jūs nesusipykia, ar ne? Ne, bet irgi negalima teikti, kad čia kažkur kažkas, tai tiesiog nėra ką teikti. Bet sutinki su tuo, kad, nu, iš tikrųjų, ta šeima galbūt dar įmanoma? Be abejo, tai gyvenimas, viską, kai žmogus ko nors nori, gyvenime visą laiką įvairios galimybės yra. Tiesiog turbūt reikia vėl viens prie kito priprasti, atrasti, pamilti, galbūt dar visko galima. O gyvenimas yra nenuspėjamas ir visaip gali pakrypti, tai nespėliosime. Šiandien Ugnius Kiguolis visai kitoks. Ekologiškų prekių turguje jis lankosi dažniau nei ant raudono kilimo. Jis sako, kad už skiepus kur kas svarbesnė mityba. Žinomas vyras yra praktiškai žaliavalgis, nebevartoja alkoholio ir labiau nei naujų mašinų modeliais domisi žemės tarša ir sąmoningų gyvenimo būdų. Mano mama visą gyvenimą dirbusi medikė man įkalė į galvą, kad netinkamas maistas gali sukelti daugybę ligų, sako Ugnius. Beje, jis prisipažįsta jau kelerius metus, užsienyje studijuojantis netradicinę mediciną. Šiaip iš tikrųjų, žmonės pakeičia savo gyvenimo būdą po kažkokių krizių, po lūžių tam tikrų, pasiekė dugną kažkokį. Tau irgi buvo kažkas atsitikę? Kas tave privertė, tai vat? Ne, tai su visa, kas susijęs su viešumu, tai be abejo daug pakeitė vis tik mano draugų žuvimas avarijoje. Tai be abejo tas labai iš esmės pakeitė supratimą, kad nu, vat, staiga gali vieną dieną vat, ant scenos už valandos jau grabė. Tai ir be abejo, tenai buvo ir alkoholio tada, ir tada į alkoholį visai kitoks požiūris buvo, tai tas didžiulis lūžis buvo. Drastiškiausia mityba, kurios teko laikytis Ugniui, tai savaitę gerti tik daržovių ir vaisių kokteilius ir nieko nevalgyti. Taip Ugnius numetė 7 kilogramus. Todėl ir dabar vyras atrodo gerokai sulieknėjęs. Mytybą pakeičiau po 3 nosies sinusų operacijų, pasakiau gydytojui, kad 4 nebereikės. Nors jis nepatikėjo, sako Ugnis. Iš karto atsikėlęs po operacijos išmečiau mėsą iš savo raciono, išmečiau pieno produktus, visus mielės išmečiau. Likau tik tai ant tokios vaisių, daržovių, tokios dietos tokios. Gal bandžiau ir žaliavalgystę šiek tiek, bet praktiškai pasirinkau gerą pusmetį būtent va tokią dietą. Ir man gydytojai sakė, kad aš po šitų paskutinės operacijos, kad niekada gyvenime nebeužuosiu ten ir neturėsiu uoslės, bet man staiga jinai pradėjo atsirasti.
Ir ketvirtos operacijos nebeprireikė. Tai ir jau čia praėjo nemažai laiko ir po to laiko jau matosi, kad vis tik polipai lyg ir nebetauga. Ir matau, kadangi taip priverčiau save detoksikuotis ir pakeist mytybą ir visą kitą, aš matau poveikį, kad vis tik mytyba daro didžiulį poveikį organizmui. Didžiulį poveikį, kiek tu energijos turėjai anksčiau, kiek tu energijos turi dabar. Sumažinau radikaliai, sakau, alkoholio vartojimą, jau dabar tai iš viso išmetęs. Ir sumažinau, kiek įmanoma, savo gyvenime stresus, nes stresą aš irgi daug turėjau gyvenime, be abejo, per tą laiką pas mane čia buvo visokių ir versluose ups and downs, ir tėčio netekau, ir draugų netekau, ir skirybos buvo, ir visokių čia gyvenime dalykų buvo, kada buvo daugybė stres, tai išmokau stresą suvaldyti. Pakeitęs mytybą, išsigydžiau ne vieną sunkią ligą, sako Ugnius. Viena jų – psoriazė. Ant mano rankų anksčiau buvo didžiulės žaizdos, o dabar nieko nematyti. Čia buvo va, tokie dideli plėmai, net šlapi tokie buvo, žaizdos buvo ir egzemos, ir pati psoriazė buvo net. O odos, jeigu viso kelios skirtingos net buvo indikacijos, kas galėtų būti su visais ir lupimais, jis buvo su viskuo. Šiuo metu Ugnius viešai kritikuojamas dėl to, kad neturi jokios kompetencijos kalbėti apie skiepus ir taip klaidina visuomenė. Tačiau Ugnius sako kalbantis viešai tik dėl to, kad pats užaugo medikų šeimoje. Po nepriklausomybės Ugnius mama, vidaus ligų gydytoja, pradėjo domėtis homeopatija ir netradicinė medicina, bei įkūrė savo privačią kliniką. Aš pradėjau kosėti ir kosėti labai smarkiai. Ir nu, kaip vaikas toks visą laiką kosti, man mama visą laiką pasakodavo, kad jai net gėda būdavo eiti į viešas vietas, kaip čia vaikas pastoviai kosė, čia užkrės visus aplinkui. Aš taip kosėjau čia ne savaitę, ne mėnesį, aš kosėjau daugiau kaip 2 metus taip. Ir niekas nepadėjo, visą tradicinę mediciną niekaip negalėjo nuimti šito mano kosulio, nepadėjo jokie gydymai, nepadėjo jokie vaistai, niekas nepadėjo. Ir mama pradėjo studijuoti akupunktūrą, kad pirmas jos jau nuokrypis nuo tradicinės medicinos buvo link akupunktūros. Ir su akupunktūra, būtent su adatėlėms, čia tam tikrose vietose su badė adatas, trigerino, kad organizmas pats gydytųsi, tai man tą kosulį nuėmė. Tik adatos, niekas kitas nepadėjo. Ir nuo akupunktūros be abejo prasidėjo tolimesnis mamos mano kaip medikės išsilavinimas link jau labiau natūralesnės medicinos. Būtent sūnus mane paskatino gyventi sveikiau, sako Ugnius. Jis tiesiog mane kopijuoja. Bet ką, pradedant ten kokiu nors judesiu, baigiant taip kaip rengiasi, baigiant kažkokiam tai šypsenom, baigiant juoku, baigiant ten bet kuom. Praktiškai aš tiesiog žiūriu ir matau, kaip mane kopijuoja. Ir natūraliai, augant jam, aš nebegaliu būti blogų pavyzdžių. Aš nenoriu, kad išauklėti savo vaiką kažkaip kvailai ir ne taip, kaip turėtų. Nu, nenoriu, kad netgi jis turbūt kartotų mano pamokas, jis turės savo gyvenime savo pamokų. Šiuo metu Ugnius skiria didelę dalį savo laiko ir pinigų Lentvario dvaro restauracijai, kuriai teks pakloti 7 milijonus eurų. Šiuos įspūdingus neogotikinius rūmus iš Laimučio Pinkevičiaus varžytinėse Ugnius sako įsigijęs ne veltui. Jo gyvenimo pokyčiai atsispindės ir čia. Tai bus vieta sąmoningai mąstantiems žmonėms. Būtinai įkursiu čia ir kitokį vaikų darželį, sako Ugnius. Man akcentavo, kad aš turiu pats atrasti save. Be abejo, labai norėjo, kad aš būčiau tikruoju tuo mediku. Ir ten buvo visokių pas mane konfliktų šeimoje, kad aš staiga vieną kartą buvau nusprendęs, kad iš tėvų niekada nebeimsiu daugiau pinigų, nuėjau dirbti į iki apsauginių, kad užsidirbti savo pinigų ir kad nusipirkti mobiliaką. Ugnius sako, kad po skirybų su žmona, jo ir sūnaus santykiai nepasikeitė. Aš nesu savaitgalinis tėtis, mes matomės kiekvieną dieną. Nors milijonieriai, kurie atrodytų gali sau leisti viską, dažnai teigia nelepinantis savo vaikų brangiais daiktais. Ugnius sako, kad šios pamokos jam dar reikia mokytis. Kol kas jis sūnui negaili nieko. Leisdavai savo sūnui viską, pirkdavai brangius daiktus. A čia geras klausimas, gerai, aš šitos pamokos, man atrodo, dar nesu išmokęs. Ir čia dar bus labai daug visokių bėdų. Negali atsispirti vaiko norams. Aš visai bandau
aš tiksliai nežinau, kaip reikia auginti tiksliai vaiką būtent šiuo atžvilgiu. Aš nežinau, ar jam reikia viską duoti, ar specialiai kažką riboti. Ten turim problemą su visais kompiuteriais, ten, kad ten per daug laiko praleidžia mobiliakose, iPaduose ir kompuose, nes visi dabar taip kažkaip užsikrėtę tuom. Tai yra didžiulė priklausomybė. Aš be abejo nežinau, ar reikia pirkti, kaip prašo, ar nepirkti, ar ten, tarkim, liepti užsidirbti, kažkam jau tokiam amžiui jau reikia padaryti, ar ką. Aš manau, kad visos šitos pamokos mano dar prieš akis ir šičia tikrai aš nežinau teisingo. Tai aš kaip supratau, kol kas negali atsispirti sūnaus norams ir jeigu jisai kažko labai prašo. Ne, nėra taip, kad viską duodu, bet be abejo bandom susitarti, kad nu, jeigu jis kažko tai nori, tai reiškia, turi pasiekti gerų rezultatų moksle, arba kažką tai padaryti, šičia susitvarkyti bent jau kambarius visą kitą, nes jeigu nekontroliuosi bent šiek tiek, tai iš viso visas gyvenimas būtų va taip.